Kaip ir minėjome anksčiau, Lietuvos kariuomenė nepriklausomybės kovų pradžioje padėjo gintis Vokietijos kariuomenė. Tai daryti Vokietijos vyriausybė buvo nurodžiusi ne vien Lietuvos vyriausybės prašymu, tačiau ir įpareigota Antantės. Bolševikams besiveržiant į Lietuvą, pradžioje buvo remtasi vietos Vokietijos reguliariosios kariuomenės daliniais, tačiau jie po ilgo kariavimo rytų fronte buvo demoralizuoti ir nepatikimi. Todėl Vokietijos karinė vadovybė nusprendė verbuoti karius savanorius, daugiausiai iš Saksonijos. Sausio pabaigoje Lietuvoje jau buvo apie 4000 savanorių priskirtų Saksų savanorių 46 divizijai, kuri užėmė Alytaus, Vilkaviškio, Kaišiadorių, Kauno ruožą. Kaip vėlesni įvykiai parodys, Saksų savanorių indėlis kovose prieš bolševikus iki sustiprėjant Lietuvos kariuomenei buvo itin reikšmingas. Lietuviai vasario mėnesio pradžioje jau turėjo apie 3500 savanorių karių, kurių pirmasis pėstininkų pulkas su daugiau nei 700 karių buvo dislokuotas Alytuje, antrasis pėstininkų pulkas su maždaug 1300 karių buvo dislokuotas Kaune. Taip pat Kaune buvo dislokuotas husaro skadronas, Kauno miesto ir apskrities komendatūra ir pirmoji artilerijos baterija su dviem pabūklais. Gardine buvo dislokuotas pirmasis pėstininkų baltgudžių pulkas su daugiau nei 200 karių ir baltgudžių eskadronas su 50 raitelių. Kėdainuose buvo dislokuoti Panevėžio ir Kėdainių sričių apsaugos būriai su 200 savanorių karių. Bolševikai organizavo operaciją pulti trimis kryptimis – Kėdainiai, Jieznas, Alytus. Užėmus Kėdainius ir Jiezną buvo planuojama sukelti Spartako sukilimą Kaune ir iš dviejų pusių žimti Kauną, o nuo Alytaus apeiti besitraukiančius Vokietijos karius ir užkirsti jiems atsitraukimo kelią į rytų Prūsiją. Kėdainių kautynės. Bolševikus sutelkė apie 1000 karių užėmė Šietą ir vasario 8 dieną pradėjo puolimą Kėdainių kryptimi. Kėdainius nuo bolševikų gynė Panevėžio ir Kėdainių sričių apsaugos būriai, vadovaujami Jono Variakojo ir Jurgio Šarausko, kuriuos sudarė apie 200 lietuvių savanorių. Pirmiausia, bolševikai siekė prasiveržti pro lietuvių gynybinę liniją Koliupėje, tačiau buvo atrimti Panevėžio srities apsaugos būrio savanorių, kuriems vadovavo karininkai Juozas Mikoliūnas ir Kazys Dragunavičius. Bolševikų puolimą iš pietų Eigulių kaimo ir Paabelio dvaro kryptimi sustabdė Juozas Šarausko vadovavimas Kėdainių srities apsaugos būrys. Būrininko Lukšio būrys sovietų Rusijos kariuomenės dalinius prie Eigulių kaimo puolė iš užnugario. Taip pat į puolimą perėjusius lietuvių karius paremė vokiečių artilerija. Pirmąją dieną lietuviams pavyko išstumti bolševikus iš savo pozicijų, jie pradėjo trauktis Šietos link. Sekančią dieną lietuviai sulaukė pastiprinimą – Saksų savanorių kuopos. Vasario 9 dieną Lietuvos kariuomenė sudavė stiprų smūgį į bolševikų dešinį į flangą, kas privertė juos pasitraukti ir užimti gynybinės pozicijas Šietoje. Taip pat ši diena buvo pažymėta pirmąją nepriklausomybės kovų savanorių žūtimi. Vasario 9 dienos rytą, žvalgydamas priešo žuvo savanorius Povilas Lukšys. Vasario 10 dieną, apie 80 lietuvių savanorių ir 20 vokiečių pėstininkų su trim kulkosvaidžiais ir dviejais artilerijos pabūklais puolė Šietą trimis kryptimis – šiaurės, šiaurės vakarų ir smūgiavo priešo kairiam flangui iš pietų. Bolševikai neišlaikė savo pozicijų ir buvo priversti trauktis. Lietuviai nelaisvę paėmė nemažai priešo karių, keliasdešimt ginklų, granatų ir amunicijos. Per Kėdainių kautynę žuvo apie 40 lietuvių karių. Pergalė Kėdainių kautynėse užkirto kelią bolševikams užimti Kėdainių miestą ir apsupti Kauną iš šiaurės pusės. Kaip ir minėjome anksčiau, bolševikų tikslas buvo užimti Kauną puolant trimis kryptimis – Kėdainiai, Jieznas, Alytus. Atrėmus Kėdainių krypties puolimą, Lietuvos kariuomeniai iš karto teko pasitikti priešą Jiezno kryptimi. Jiezno kryptimi puolė 7-asis lietuvių divizijos pulkas, kuriame buvo apie 700 bolševikų karių. 7-ojo pulko tikslas buvo žygiuoti per Aukštadvarį, Jiezną, Birštoną ir užėmus Prienus pulti Kauną iš pietų krypties. Gavusi žvalgybos duomenų apie Raudonosios armijos planus ir pradėtą žygį, Lietuvos karinė vadovybė iš Kauno pasiuntė Zaskevičiaus vadovaujamą 2-ojo pėstininkų pulko kuopą ir raitelio būrį Jiezno link. Vasario 9 dieną Raudonosios armijos dalinys jau buvo užėmęs Jiezną ir susitelkęs gretimuose kaimuose.
Lietuvių pėstininkai padalinti į dvi dalis puolė Jezne gynybinės pozicijas užėmusius bolševikus iš vakarų ir pietų, o raiteliai puolė apeidinėdami priešą iš rytų. Bolševikų pajėgos buvo kur kas gausesnės, todėl pirmoji lietuvių ataka baigėsi nesėkme, patyrę nuostolius kuopos kariai turėjo atsitraukti į Birštoną. Tą pačią dieną antrojo pėstininkų pulko kuopos sulaukė pastiprinimo iš pirmojo pėstininkų pulko, kuris atsiuntė savo kuopą bei saksų savanorių, kurie atsiuntė dvi pėstininkų kuopos su kulkosvaidžiais ir artilerija. Vasario 13 dieną jungtinės Lietuvos kariuomenės ir saksų savanorių pajėgos vykdė antrą puolimą, tačiau šį kartą praktiškai iš visų pusių apsupdami Jiezną. Lietuvos pėstininkai iš vakarų, o kavalerija peidinėjo iš rytų pusės, kuomet saksų pėstininkai puolė iš pietų, o raitų žvalgų padalinys iš šiaurės. Bolševikai buvo sumušti ir priversti trauktis. Bolševikai patyrė didelius nuostolius. Iš 700 pulko karių beliko 385, bei Lietuvos kariuomenė atiteko solidus karo grobis, 4 kulkosvaidžiai, apie 50 šautuvų, amunicijos bei bolševikų pažeminimui 7 pulko vėliavą. Jiezno kautynėse lietuviai taip pat patyrė nuostolių. 18 karių žuvo, 33 pateko į nelaisvę, o 14 dingo be žinios. 6 buvo sužeisti. Laimėtos Jiezno kautynės prisidėjo prie bolševiko sumanimo užimti Kauno puolant trimis kryptimis žlugimo. Alytaus kryptimi žygiavo lietuvių divizijos 3 ir 4 pulkai, kurių gretose buvo maždaug po 1000 karių. Alytuje tuo metu buvo dislokuotas nepilnai sukomplektuotas 1 pėstininkų pulkas su maždaug 700 karių, kuriam vadovavo karininkas Antanas Juozapavičius bei vokiečių raiteliai ir pėstininkai. Be to, tomis dienomis į Alytų atvyko ne visai sukomplektuotas 3 prūsų husarų pulkas. Bolševikai pradėjo puolimą vasario 12 dieną apie 8 valandą vakaro. Lietuvių kariniai daliniai neatsilaikė nuo gausesnių bolševikų pajėgų, pradėjo trauktis iš savo gynybinių pozicijų Uliškiuose, Pateronyse, Švobiškėse ir Domantonyse. Taip pat netikėtai savo gynybinės pozicijas apleido ir vokiečiai, kurie atsitraukė link Alytaus, o vėliau ir iš paties miesto. Antanas Juozapavičius taip lengvai atiduoti Alytaus nesiruošė. Vadovavimą karinį operaciją perdavė Juliui Čaplikui, o pats su keliais kareiviais siekė peiti bolševikus prie Pateronio, tačiau apsuptis nebuvo sėkminga ir teko atsitraukti į Alytų. Taip pat nebuvo sėkmingas ir Zenono Gerulaičio vadovaujamos komandos siekis užimti Kaniūkų tiltą, kadangi bolševikai jau buvo persikėlę per Nemuną ir pradėjo veržtis link Alytaus. Vasario 13 dieną, ankstų rytą, bolševikai pradėjo Alytaus puolimą nuo Takniškių. Lietuvos pėstininkų 1 pulkas pradėjo trauktis iš Alytaus. Tuo metu į kareivinės grįžęs 1 pulko vadas Antanas Juozapavičius ėmėsi ginklų pergabinimo rogėmis, tačiau buvo nušautas ant Alytaus tiltų. Antanas Juozapavičius, 1 už Lietuvos nepriklausomybę žuvęs Lietuvos karininkas. Tą dieną bolševikai užėmė Alytų ir jau pasiuntė žvalgus Kauno link. Alytaus atsiėmimas tapo gyvybiškai svarbiu klausimu, nes bolševikai galėjo toliau organizuoti veržimąsi link Kauno iš pietų. Alytui atsiimti buvo pasitelktas kaip tik tuo metu iš Ukrainos į Gardiną atsitraukiančios Bugo vokiečių savanorių pajėgos. Saksų savanorių vadovybė dalį pajėgų traukiniais per Suvalkus ir Kalvariją perkelė prie Alytaus, kur buvo telkiami ir kiti saksų savanorių batalionai. Naktį iš vasario 14-15 iš Suvalkų prie Alytaus atvyko vokiečių šarvuotas traukinys, taip pat sugrįžo ir sėkmingai Jiezno kautynės laimėjusi 1 pėstininkų pulko kuopa. Jungtinės Lietuvos ir vokiečių savanorių pajėgos pradėjo sėkmingą puolimą ir atsiėmė Alytaus miestą, taip galutinai sunaikindami bolševikų planus apsupti ir užimti Kauną. Vokiečių savanoriais pavyko atremti bolševikų puolimus Kauno kryptimi, tačiau šiaurinė Lietuvos dalis vis dar buvo užimti internacionalinės divizijos. Bolševikai jau vasario pradžioje vykdė puolimą Telšių rajone po kelių mūšių su vokiečių savanoriais. Latvių divizijos 39 pulkas užėmė Lieplaukį. Vasario viduryje pritraukė daugiau karinių dalinių, vokiečiai kontratakavo ir užėmė Telšius. Bolševikai vasario 24 dienos kontrpuolimui Telšių kryptimi metė Žemaičių ir 39 darbininkų pulkus, tačiau buvo sulaikyti vokiečių prie Luokės. Sutelkta šautuvų ir kulkosvaidžių ugnis privertė Žemaičių pulką traukti su maždaug 200 karių nuostolius.
39 pulkas vasario 25 dieną siekė užimti Telšius dviejomis kolonomis, tačiau buvo vokiečių sulaikyti prie Nevarienų ir Tirkšlių. Kruvinos kautynės visame ruože truko daugiau nei savaitę. Vokiečiams kautynėse talkindavo Žemaitijoje veikę lietuvių partizanai vadovaujami karininko Povilo Plechavičiaus. Kovo 3 dieną vokiečiai, remiami artilerijos, pradėjo puolimą Mažeikių kryptimi. Vokiečių puolimas buvo itin sėkmingas. Raudonarmiečiai netekę savo gurguolės ir artilerijos ėmė trauktis į Mažeikius ir Viekšnius, vėliau Kuršienus, Akmenę, kol galiausiai dauguma susitelkė Šiauliuose. Kitą dieną remiami šarvuotojo traukinio vokiečiai įžengė į Mažeikius, o ten buvę bolševikai atsitraukė į Latviją. Kovo 11 dieną taip pat sėkmingai su šarvuotu traukiniu vokiečiai užėmė ir Šiaulius, o netrukus buvo užimtas Radviliškis ir Šeduva. Toliau tęsdami puolimą vokiečių žimdinėjo miesto po miesto – Joniškėlį, Pasvalį ir Vabalninką. Galiausiai palaužti bolševikai kovo 24 dieną pasitraukė ir iš Panevėžio. Pirmieji nepriklausomybės kovų mėnesiai parodė, kad naujai besikurianti Lietuvos kariuomenė buvo pajėgi atsilaikyti prieš kur kas gausesnės bolševikų pajėgas ir sulaikyti jų veržimas į Lietuvą. Kartu su sąjungininkais saksų savanoriais buvo apgintas Kaunas ir vokiečių dėka bolševikai išstumti iš didžiosios šiaurinės Lietuvos dalies. Stiprėjanti Lietuvos kariuomenė dabar turės naują iššūkį – pereiti į puolimą, tam kad galutinai išlaisvinti bolševikų užimtą Lietuvą.